Tiesos akibrokštai. Šiandien pakalbėkim apie kelią pas Dievą, sielos kelią pas Dievą ir pagrindinius trukdžius, kurie trukdo Dievą pasiekti. Krikščionys sako, Let's talk about the soul's path to God and the various things that make us stray from that path. Krikščionys sako, kad egzistuoja tik vienas kelias pas Dievą – Jėzus. The Christians say that only one path to God exists and it's through Jesus. Tora kalba šiek tiek kitaip. The Torah talks about this thing a bit differently. Sako, kad egzistuoja ne vienas, o 3 keliai. And Torah says that there exists not one path but 3 paths. Kuriuos žmogus gali praktikuoti arba visus 3. And one person can go through all of those 3 paths. Arba 2, arba tik vieną. Or maybe through 1 or 2. Turiu pasakyti, kad ne vienam iš šitų 3 kelių Jėzaus nėra. And I have to say that in none of these paths Jesus is present. Visi galvoja, kad Biblija kalba tik tai apie kažkokį vienintelį modelį, kurio reikia laikytis ir taip mes pasieksim Dievą. Most of the people think that the Bible speaks about one path to God. Nieko panašaus. But this is not the case. Yra 3 keliai. There are 3 paths. Pirmą kelią mes pavadintumėm teisiojo kelias. The first path is the path of the righteous one. Kas yra teisusis? Who is the righteous one? Teisus yra tas, kuris laikosi ir įvykdo Dievo įsakymus. The righteous one is that person who fulfills God's commandment. Ir nedaro nieko, kas prieštarauja Dievo įsakymams. And does not do any action that contradicts God's will. Na, pavyzdžiui, Jobas buvo vienas iš tokių. And for example, Job was one of a type of this righteous one. Paskaitykim Jobą 1 skyrius 6 eilutę. Let's read Job 1:6. Na, 8 eilutę tiksliau paskaitykim. Job 1:8. Viešpats jau klausė Štoną, ar atkreipi dėmesį į mano tarną Jobą, juk žemė nėra nė vieno jam lygaus, jis yra tobulas ir teisus, bijo Dievo ir vengia pikto. Then the Lord said to Satan, have you considered my servant Job? There is no one on earth like him. He is blameless and upright, a man who fears God and shuns evil. Panašus teisusis buvo Nojus. And Noah was a righteous one. Panašus teisusis buvo karalius Ezekijas. And King Ezekias was also on the path of righteous. Panašus teisusis buvo karalius Josijas. And the same righteous one was King Osias. Panašus teisusis buvo Danielius. A similar righteous one was Daniel. Bet čia tik vienas kelias. But this is only one path. Tradiciškai tiek pas žydus, tiek pas krikščionis priimta manyti. And it's traditionally held as in Christianity and in Judaism. Kad čia yra vienintelis kelias. That this is the one and only path. Tik tai turi teisiojo kelią praktikuoti. That you only have to go to the path of the righteous one. Kad patiktum Dievui. So that you can be good in God's eyes. Nieko panašaus, egzistuoja dar 2 keliai. But this is not the case. There also exist 2 more paths. Antrą kelią aš pavadinčiau didvyrio kelias. The second path I would call the path of the hero. Tai žmogus, kuris nebūtinai yra teisus, nebūtinai teisiai gyvena. This is a person who not necessarily lives a righteous life. Tačiau jis Dievui nusipelno tuo, but he is good in God's eyes kad jis pasiaukoja. Because he sacrifices. Pasiaukoja dėl savo įsitikinimų. Because he sacrifices because of his beliefs or her beliefs. Dėl savo tautos. Because of his or her nation. Dėl savo artimo. Or because of his or her close one. Because of close people. Tokiu keliu ėjo, pavyzdžiui, Samsonas. This was the path of Samson. Jeigu žiūrėti iš teisiojo kelio pozicijų, tai Samsonas nelabai teisus buvo.
If you would look from the path of the righteous one, we would see that Samson was not very righteous. Paskaitykim Teisėjų 16.1. Verse 3, Judges 16:1. Kartą Samsonas nuvykęs į Gazą pamatė paleistuvę ir užėjo pas ją. One day Samson went to Gaza where he saw a prostitute. He went in to spend the night with her. Nelabai teisus elgesys, ar ne? So this is not a righteous act. Tačiau kur jo darbas, kuris nupelnė jam Dievo malonę? But where was his act that made him great in God's eyes? Didvyriškumas. And it was his heroism. Teisėjų 16 skyrius, 29-30 eilutės. Judges 16:29-30. Samsonas įsirėmė į abi vidurinės kolonas, kurios laikė pastatą. Vieną dešinę, kitą kairę ranką. Ir tarė, mirštu draugė su Filistinais ir iš visų jėgų pastūgė. Pastatas griuvo ant kunigaikščių ir ant visų jame buvusių. Žuvusių, kuriuos jis užmušė mirdamas, buvo daugiau negu tų, kuriuos užmušė gyvendamas. Then Samson reached toward the two central pillars on which the temple stood, bracing himself against them, his right hand on the one and his left hand on the other. Samson said, "Let me die with the Philistines." Then he pushed with all his might, and down came the temple on the rulers and all the people in it. Thus he killed many more when he died than while he lived. Jis sunaikino savo tautos priešus, He destroyed his nation's enemies, kurie naikino jo tautiečius, who harmed and destroyed his people pasiaukodamas, savo gyvybę paaukodamas. by sacrificing himself. Tai yra didvyrio kelias. And this is the path of the hero. Kitas didvyrio kelias tai yra, sakykime, Sara. The other path of the hero is the path of Sarah. Sara, kad nenužudytų jos vyro Abraomo, sutiko eiti garėmą pas Filistinų ir Egipto karalius. Sarah, to save Abraham, went to the Philistines, sacrificed herself. Todėl jos tą pasiaukojimą galim laikyti didvyrišku darbu. So we can count her sacrifice as a heroic act, Kuris pelnė į Dievo palankumą. Which was good in God's eyes. Jeigu žiūrėti iš teisiojo kelio pozicijų, But if you would look out of the eyes of a righteous one, Sara nebuvo labai teisaus elgesio. Sarah wasn't very righteous. Prisiminkim, kaip išvarė savo tarnaitę Hagarą su vaiku iš namų. We can remember how she drove off her servant with her kid out of her house. Tačiau tas pasiaukojimas dėl Abraomo būtent pelnė į Dievo palankumą. But because she sacrificed herself, she was good in God's eyes. Dar vienas teisiojo kelias, didvyrio kelias, tai yra Dovydo kelias. The other path of the hero is taken by David. Kaip žinom, Dovydas iš teisiojo kelio pozicijų nebuvo teisus. As we know from the eyes of the righteous one, David was not very righteous. Jis yra padaręs nuodėmių. He had committed some sins. Prisiminkim Hetito Urijo žmoną. We can remember Hetito Uriah's wife. Kaip jis ją vedė, nugalabinamas jos vyrą. How he wed her, how David wed her by killing Uriah's wife. How he killed Uriah and took his wife. Už tai jis buvo Dievo kurį laiką apleistas. And because of that, for some time, God's presence left David. Už nuodėmes Dievas nenusisuko. And for David's sins, God briefly left David. Todėl Dovydas 22 psalmė 1 eilutėje sako: So David in Psalms 22. Mano Dieve, kodėl mane apleidai? Mano šauksmas toli nuo mano pagalbos. 22:1. My God, why have you forsaken me? Why are you so far from saving me, so far from the words of my groaning? Na, žinant, kad Dovydas padarė sunkią nuodėmę, Well, knowing that David had committed a hard sin,
ir Dievas nusisuko nuo jo kurį laiką. And that God left David briefly. Visiškai logiška šita eilutė, kad Dievas jį apleido kuriam laikui. This line is logical, that God briefly left or had forsaken David. Tačiau kaip juokinga iš krikščionybės taško skaityti. But how is it funny to read it from the point of view of Christians? Sako čia apie Jėzų. Here they say that it is the talk about, here these lines are talking about Jesus. Ir dievažmogis iš Galilėjos kabėdamas ant medžio. And the human God, while hanging on a wooden cross, Sakė, mano Dieve, kodėl mane apleidai? and said, my God, why have you forsaken me? Eloi, lama sabachthani. Eloi, why Tai palaukit, krikščionikai sako, kad Jėzus teisus, nė vienos nuodėmės nepadaręs. But we can ask Christians, why does this happen? Because Jesus did not commit any sin. Sako, vienintelis asmuo žemė, kuris visą įstatymą išpildė. And they say that Jesus is the only person that completed the whole of the old law. Ir šito, kad nori, Dievo apleistas. But in spite of that, Jesus is still forsaken by God. Biblija sako, Dievas neapleidžia teisiųjų. But the Bible says that God does not forsaken those that are righteous. Dovydą apleido už nuodėmes. David was forsaken because of his sins. Vadinasi, ir Jėzus buvo apleistas už nuodėmes. So it means that Jesus was also forsaken by God because of his sins. Koks jis nepadaręs nuodėmės išpildęs įstatymą ir Dievas jį apleido už tai. How can he then be righteous at the same time righteous, but at the same time forsaken by God? Negali tai būti. This cannot be. Ekleziasto 8:5 sako, Ecclesiastes 8:5. klausydamas jo įsakymų nepatirsi piktą. Whoever obeys his command will come to no harm. Jėzus patiria piktą. But Jesus experiences harm Ir sako, kad Dievas apleido. and then claims that God had forsaken him. Ir tuo pat metu sako, krikščionis įsistatymus laikėsi. And at the same time the Christians claim that Jesus followed the law. Chaosas ir prieštaravimas šventam raštui. And so this is a chaos and a contradiction. Taigi va, Dovydo kelias, grįžtant prie to, Dovydo kelias irgi yra didvyrio kelias. So returning, the path of David is the path of the hero, Bet neteisio kelias. but not the path of the righteous one. Todėl pastebėkit šventame rašte. So you can notice that in the Holy Scriptures Teisėjais vadina jo, Barnojo, that Job and Noah are the righteous ones, bet nevadina nei Samsono, nei Saros, nei Dovydo. but Samson, Sarah, and David are not named as, they're not called righteous. Nežiūrint to, jie Dievui patikė žmonės. But in spite of that, they're still good in God's eyes. Ir žydai krikščionys galvoja, kaip čia suderinti tada. And then the Jews and the Christians think, how can this be? Tai problema, nes jie tik vieną kelią pripažįsta. And yes, this is a problem because they only accept that there's only one valid path to God. Mes sakom, kad Biblija kalba apie 3 kelius, ne apie vieną. But we say that the Bible speaks about 3 paths, not about one and only path. Dievui tai gali ne tik tai būdamas teisusis, You can be good in God's eyes not only by being righteous, bet gali būti tik tapdamas didvyriu. but you can only be good in God's eyes, but you can also be good in God's eyes by being heroic, Pasiaukojęs dėl kitų. by sacrificing oneself. Trečias kelias dar yra. Then there's a third path, Pats svarbiausias. and it's the most important one, Jis vadinasi išminčiaus kelias. and it's the path of the wise one. Tai pats vertingiausias kelias. This is the most valuable path. Šito keliuoja karalius Saliamonas. King Solomon took this path. Šito keliuoja patriarchas Jokūbas. Patriarch Jacob went through this path too. Šito keliuoja patriarchas Juozapas. Joseph also went through this path. Apie šitą kelią Patarlių 24 skyrius kalba. And about this path in Proverbs 24. Nuo 3 iki 5 eilutės. From the 3rd to the 5th line. Namai statomi išmintimi ir įtvirtinami supratimu.
Pažinimu jie pripildomi visokių brangių ir vertingų turtų. Išmintingas žmogus yra stiprus ir pažinimas padidina jėgas. By wisdom a house is built, and through understanding it is established. Through knowledge its rooms are filled with rare and beautiful treasures. A wise man has great power, and a man of knowledge increases strength. Čia kalbama apie asmenybę. Here it is talked about the personality. Dievas davė kiekvienam žmogui pačiam statyti, kurti savo asmenybę. God gave to everyone the chance to build one's personality. Kokiu sukursi save, And you can create yourself, toks ir būsi. and by that act, by creating yourself, you will be that type of person. Kaip kursi arba nekursi savo asmenybę. And how you will do that Pagal tai ir likimą gausi. will also determine what kind of fate you will have. Čia dar derėtų paskaityti iš Siracido knygos 22 skyriaus, And also the book of Siracide 22, nuo 13 iki 17 eilutės. from the 13th to the 17th line. Su kvailu žmogumi daug nekalbėk. Do not talk a lot with a stupid one. Su šiurkščiu žmogumi nesibičiuliauk. Do not talk with a rough person. Saugokis jo, kad nepatektum į bėdą. Be safe from them, so you wouldn't fall into a trap or mistake. Ir nebūtum apdrėbtas, kaip jis ims purtytis. And do not avoid that you would be somehow dirtied. Šalinkis jo ir turėsi ramybę. Avoid them and you will have peace. Niekada nereikės kęsti apmaudą per jo beprotybę. You will never have to experience pain because of their insanity. Kas sunkesnis už švyną? What's heavier than lead? Kaip kitaip jis galėtų vadintis, jeigu ne kvailiu? How differently can he be called than a stupid one? Smėlio, druskos ir geležies luitas. Sand, a piece of sand, salt and block of iron Mažesnė našta negu kvailas žmogus. is a struggle easier than a stupid person. Kaip medžio sijos tvirtai ręstos į pastatą, How wooden beams strongly erected into the building, neišjudina žemės drebėjimas. and so then are not moved. The house is not moved by an earthquake, Taip ir širdis apsisprendusi po rimtų svarstymų, and so is the heart that is decided after very deep thought. pervartos metus nebus palaužta baimės. In the times of changes will not be broken by fear. Širdis, kuri remiasi protingų samprotavimų, A heart that bases itself on a smart conclusion, smart concept, yra tarsi siena išlyginantis tinkas. is like makes the heart fit as plaster on the wall. Taigi štai su kuo lyginama išmintis. And so here with what is wisdom, with what is wisdom compared. Tikras tvirtumas kyla iš išminties. A true hardness comes from wisdom. Kai tu dalyką gerai išmanai, When you know a thing very well, tai tame dalyke tu esi tvirtas. then in that thing you are stable. Netvirtumas yra iš nežinojimo.
the instability is born from unknowing. Taigi išminties kelias yra pats geriausias. And so the path of wisdom is the greatest. Šiais laikais bendruomenėje These times in a community, mes praktikuojam visus 3 kelius, in our community we practice all those 3 paths. bet atskiram žmogui But for a concrete person, vienas iš 3 kelių tampa ypatingas. one of those 3 paths becomes special, Pats svarbiausias. the most important one. Todėl labai svarbu įsiklausyti save, So it is very important to listen to oneself, į savo vidų, į savo sielą, to listen to one's soul, kad supras, kuriamgi keliui esam pašaukti. to understand to which path are we called, Kuris kelias yra mums svarbiausias. which path is the one that is the most important to us. Žinoma, neapleidžiant ir kitų 2 kelių. Of course, not abandoning the other 2 paths. Todėl ir bendruomenė, And so the community, kahalas, the kahal, susideda iš 3, sakykim taip, sričių. is constructed from, we can say, 3 areas. Jeigu kas paklaus, kas yra kahalas bendruomenė, Now, when somebody would ask what is a community or kahal, tai yra kolektyvinė dvasiškai tobulėjančių žmonių forma, it is a collective form of people that spiritually improve, kurią sudaro 3 svarbiausios sudedamosios dalys. and which is made up of 3 most important, most basic elements. Šviesos dalis, Then there is the light part. tai yra ideologija. This is the ideology, Mokymas, the teaching, kaip mes suprantam dvasinį pasaulį, how we understand the spiritual kaip mes world, suprantam sielą, how we understand the soul, gyvenimą, life, pažinimą, understanding, mirtį. death. Taigi šviesos kelias. Antra sudėtinė kahalo dalis So that was the light part, and the second part of a community yra organizacija, is the organization, bendruomenė, the community, kuri surišta which is bounded together bendro gyvenimo tvarka ir taisyklėm, with common way of life and rules of life, bendrais susirinkimais, with common meetings, bendra organizuota veikla, with common among all members an activity, bendra struktūra, a common structure, bendrais vadovais ir mokytojais. and general teachers, general teachers. Yra trečia dalis kahalo, And there's the third part of kahal, moralinė dalis. and it is the moral part, Įstatymų laikymasis, and is the obeying of the laws, kovojimas su tuo, kas trukdo laikytis įstatymų. and a fight with those things that somehow impedes our progress. Ar tai būtų mūsų psichologijoje, Or would it be in our psychology, ar tai būtų visuomenėje, or would it be in the society, artimoje aplinkoje. or in close circumstances? Taigi tos 3 dalis. So those 3 parts. Tas, kuris labiausiai specializuojasi, kuris yra pašauktas eiti išminties keliu, The one that is more likely to commit to the path of wisdom, įpareigojimas prisidėti prie bendruomenės ideologinės šviesos dalies. must contribute to the community's ideological aspect, Arba mokymo, or the teaching, arba to mokymo nešimo, propagavimo kitiems išmintingiems žmonėms, kurie dar nesusidūrė su šito mokymu. or those people in the community would take care of those teachings and maybe read those teachings to other wise people also.
Tas, kuris eina didvyrių arba pasiaukojimų keliu. And the people in the community that go down the path of the hero, Jisai turi specializuotis pagalbos bendruomenės nariams. Those people must specialize in helping the members of the community. Srityse. Taip pat prisidėti prie organizacinių bendruomenės dalykų. Also, they must take part in the organizational parts of a community. Tas, kuris pašauktas labiau eiteisiojo keliu. Those people that are committing to the path of the righteous Specializuojasi moraliniai kahalo daly. Must specialize themselves in the moral part of the kahal. Uoliausiai laikosi įstatymų. And they obey the commands very strictly. Uoliausiai kovoja su nuodėme. Obey, of course, the commands of God, and they actively fight with sin. Ne tik su nuodėme. And not only with sin. Netgi su galimomis progomis, kurios gali atvesti nuodėmę. Even with situations, yeah, even those people of the community, they even combat with situations that may lead to a sin, not only with sins themselves. Bendruomenės būtinybė simbolika yra Nojaus arka. And the importance and the necessity of a community is symbolized by the Noah's Ark. Prisiminkim, Nojaus arka susidėjo iš 3 aukštų. And we can remember that Noah's Ark was made up of three compartments. Ir kiekvienas aukštas simbolizavo atskirą kahalo dalį. And every part symbolized a different part of a community of a kahal. Arba ideologinė, arba organizacinė, arba moralinė. The ideological, the organization one, or the moral one. Ir tos 3 sritis kaip tik tai atitinka tuos 3 kelius. And those 3 parts go with those 3 different paths to God. Pasaulyje žmonės, kur neturi bendruomenės, neturi žinių ir supratimo, the people in the world which do not have the understanding of the scripture, paprastai eina vienu kažkuriuo keliu. They usually go down one of the paths. Tačiau bendruomenės praktikuojam visus 3. But in the community we practice all those 3 paths. Bet kiekvienas vieną kažkurį labiau negu kitus. But one person still concentrates more on one concrete path of Tai yra pašaukimas. This is called a calling. Jau kas klaustų, ar mes turim pašaukimą Dievą? And when somebody would ask, do we have a calling from God? Tai mes pasakysim, čia yra mūsų pašaukimas. And yes, we would say yes, and that is our calling, one of those paths. Vienas daugiau aukštumų pasiekia moraliniai daly. One maybe achieve more things in the moral area. Kitas daugiau nuopelno organizaciniai bendruomenės daly. The other one may achieve more in the organizational part of the community. Tarnaudamas Dievo organizaciniai bendruomenės veikloj. By serving God, by participating in the organizational part of the community. Kitas ideologiniai srity. And the other one may achieve greatness in the ideological part of the community. Tyrinėdamas raštą ir perduodamas tai kitiems. By trying to understand the scriptures and then sharing that understanding with others. Bendruomenė yra dar labai svarbi. The community is very important. Dėl vieno labai įdomaus dalyko. For one very important thing. Žiūrėkim, šventas raštas. We can see that the whole scripture. Jisai surašytas labai įdomiai. Is written in a very interesting manner. Yra tekstas. There is a text. Kuris užrašytas. Which is written down. Bet jį reikia 2 kartus išgirsti.
But you must hear the text 2 times. Pirmą kartą išgirsti, kai perskaitai jo tiesioginę tą prasme. The first time you hear it is the literal sense. Tas nieko dar nereiškia. But this is still nothing. Čia tik tai Biblijos abėcėlė. This is only the alphabet of the Bible. Po ilgesnio ar trumpesnio laiko, After a brief or a longer time, žmogus privalo tą tekstą išgirsti dar kartą. a person must hear that text a second time. Tas išgirdimas būna tada, And this second hearing happens then kai atsiskleidžia to teksto filosofinė, dvasinė, mistinė prasmė. when the text's philosophical, spiritual or mystical sense appears before that person. Na, pažiūrėkim 62 psalmę 11 eilutę. Let's see Psalm 62:11. Kartą Dievas kalbėjo, 2 kartus girdėjau tai. One thing God has spoken, 2 things have I heard. Dievas vieną kartą kalba, bet reikia 2 kartus išgirsti tai, ką pasakė. God speaks once, but we hear 2 times. Va what he has said. čia simboliškai rašo apie tai, ką aš dabar kalbu. And this is here symbolically depicted, but I have just said. Tai reiškia tikrą supratimą gaut to, kas parašyta. It means that by the second hearing we get the true understanding on what is written. Išgirsti arba perskaityti, tai dar nereiškia, kad tekstą supratom. To hear or to read the text for the first time doesn't mean that we understand it. Tikra to teksto prasme, kai atsiskleidžia, tai yra antrasis išgirdimas to teksto. When the true sense of the text is found out, then it is called as the second hearing of the God's word. O kur tą teksto gilesnę prasmę mes galim išgirsti? But where can we hear the deeper sense of the text? Raštas sako šventykloje. The scripture says that we can hear it in the temple. Pasižiūrėkim 73 psalmę. Let's see Psalm 73, 16-17 eilutė. 16-17 line. Čia Asafas nesupranta vieno dalyko. Here Asaph does not understand one thing. Ir kaip jam pavyko suprast, pažiūrėkim. And how did he finally understand it? Skaitau. Aš galvojau, norėdamas tai suprasti, bet nepajėgiau, kol įėjau į Dievo šventyklą ir pamačiau jų galą. When I tried to understand all this, it was oppressive to me till I entered the sanctuary of God. Then I understood their final destiny. Tik įėjęs į šventyklą atsiskleidžia jam gilesnė prasmė. Only when he entered the sanctuary, the deeper sense was made clear to Asaph. Ką šitame kontekste simbolizuoja šventykla? And what does the sanctuary of God in this context symbolize? Šventykla yra ne individualus, o kolektyvinis tarnavimas Dievui. Sanctuary is not individual, but collective serving to God. Šventyklai visą darbą atliko kunigai ir levitai. The Levites completed all the tasks in the sanctuary. Taigi šituo atveju šventykla yra bendruomenės simbolis. And so in this case, a sanctuary is a symbol of a community. Taigi bendruomenė atsiskleidžia gilesnė švento rašto prasmė. So in the community, the deeper sense of the text of the Holy Scriptures are made clearer. Atsiskleidžia filosofinė, Then in a community, a person understands the philosophical aspect of the text. mistinė, dvasinė, kabalistinė. Also the mystical, the spiritual, and the Kabbalistic senses also. Taigi bendruomenė mums labai svarbi, kad mes suprastumėm šventą raštą. And so the community is very important for us, so that we could understand the Holy Scriptures. Žmogaus sielos pagrindinis tikslas šitame lygmenyje, kur mes gyvenam. In this level of reality, the soul's final goal is Ištobulinti save tiek, to improve oneself so kad pradėtum jau suvokti Dievą.
so that one can understand and feel God. Nes paprastai šitam lygmenį žmogus nejaučia, nesuvokia Dievo. Because usually a person does not understand in this level of reality God. Nemažai žmonių dalį atrodo net, kad jo nėra, nes nejaučia. And for not a small portion of humanity, they even think that God does not exist. Dabar einam prie tos dvasinės prasmės švento rašto. Now let's move to the spiritual sense of that. Ką iš šito klausimų mums atskleidžia? What do the scriptures concerning the question we previously mentioned, what do the scriptures say? Kodėl dvasiškai neišaugęs žmogus šitame pasaulyje nejaučia Dievo? Why does a person that is spiritually not advanced why does this person not feel God? Raštas simboliškai sako taip. And the scriptures symbolically say, todėl, kad Dievą dengia tamsa. And the scriptures say that God is hidden by darkness. Dievas uždengtas tamsos. God is hidden by darkness. Simboliai štai. 18 psalmė, 11 eilutė. Here we have symbols in Psalms 18. Psalms 18:11. Jis, tai yra Dievas, pasislėpė tamsoje, juodi vandenys ir debesis supo jį. He made darkness his covering, his canopy around him, the dark rain clouds of the sky. Dievas pasislėpęs tamsoj. So God is hidden in the darkness from us. 97 psalmė, 2 eilutė. Psalms 97:2. Debesis ir tamsa jį supa. Clouds and thick darkness surround him. Dievas supa tamsa. And God is surrounded by darkness. 2 Kronikų 6:1. 2 Chronicles 6:1. Tuomet Saliamonas tarė, viešpats kalbėjo, kad nori gyventi tirštoje tamsoje. Then Solomon said, the Lord has said that he would dwell in a dark cloud. Tirštoj tamsoje, tai reiškia daug tamsos sluoksnių dengia Dievą nuo mūsų. And God is hidden in a thick dark cloud, so it means that many layers hide God from us. Ką simbolizuoja Dievą dengianti tamsa? And what is the symbol? What does that thick dark cloud mean? Tai kliūtis, trukdžiai, kurie neleidžia Dievo jausti, suvokti. These are the barriers that do not let us feel God. Reiškia, mes negalim patirti artumo. It means that we cannot feel or experience God's closeness. O juk aukščiausias sielos džiaugsmas tai yra Dievo artumo pajautimas. But the highest joy of a soul is to feel the closeness of God. Kai nukrinta tos visos tamsos, But now those darknesses fall, kada siela pradeda suvokti Dievą, when the soul starts to understand God, ima jausti jo artumą. The soul starts to feel the closeness of God. Ir tai yra sielos džiaugsmo pilnatvė. And this is the fullness of the soul's joy. Kitokio džiaugsmo siela neturi. There's no other joy for the soul. Pažiūrėkim 16 psalmę, 11 eilutę. Let's see Psalms 16:11. Tu parodysi man gyvenimo kelią. Tavo akivaizdoje yra džiaugsmo pilnatvė. 16:11. 16:11. You have made known to me the path of life. You fill me with joy in your presence, with eternal pleasures at your right hand. Kas yra gyvenimo kelias pagal Bibliją? What is the path of life according to the Bible? Dievo artumas, Dievo akivaizda, kuriame yra džiaugsmo pilnatvė. It is the closeness to God and the presence in God's eyes that fills us with joy. Visi kiti džiaugsmai yra iliuziniai. All other joys are illusionary. Vos tik tai susiduri su tuo išsvajoto objektu, džiaugsmas dingsta. When you meet with that object that you desire, suddenly the joy disappears. Sakykime, ištroškęs žmogus, nieko labiau gyvenime nenori kaip vandens. You can say that a thirsty person
wants nothing more but just water in his life. Tai didžiausias jo troškimas ir džiaugsmas būtų atsigerti. It is the greatest desire of his or hers to have a drink because of being thirsty. Bet vos tai gavo vandens. But only when that person had gotten some water. Jau po minutės gėrimo jis jau nebenori vandens, jau tai nebedžiugina. After a minute of drinking, that person no longer desires any water. Jis patenkino savo troškimą. That desire is fulfilled. Tas pats su alkanu žmogumu. And the same is with a hungry person. Atrodytų, kaip gerai būtų pavalgyti. It would look like it would be great to eat something. Koks džiaugsmas. What a joy. Bet vos tik gavo maisto, jisai kiek 10-15 minučių valgo ir jau po to jis jau nebenori. But after that person receives food and after 10 or 15 minutes, that person no longer desires food. Jeigu jis dar bandys į save kišti maistą, tai... And if then that person would start to forcefully eat. Ne tik, kad džiaugsmo nebebus, bet atvirkščiai priešinga reakcija, pasišlykštėjimas. Not only then will joy disappear, but even the person would even start to despise food. Tas pats su karjera, pinigais, valdžia. The same principle applies to a career, to money, to trying to gain power. Žmogus labai to trokšta, kol neturi. A person really desires an object when that person does not have that object. Vos tik įgavai tą trokštamą objektą. But when you fulfill that desire and have that object of your desire in your hands, troškimas patenkinamas ir jau to nebenori. This desire is suddenly fulfilled and the desire is not anymore present and no joy is present. Ir vėl tuštuma ir beprasmybė. And then yet again emptiness and the unsensefulness, meaninglessness of life. Dieve, tiek metų siekiau, tiek dėjau pastangų. And one can say that how many years have I invested to try to reach. O kai gavau, jau nebereikia. To try to reach something, and when I received it, I do not need it anymore. Bet jau nebedžiugina tiek. Or at least it does not give as much joy anymore. Taigi kiekvienas žemiškas džiaugsmas jis yra iliuzija. So every earthly joy is an illusion. Jo labai reikia, kol nepatenkinai. You really need it until that desire is fulfilled. Kai tik gavai ir tą norą patenkinai, but when that desire is fulfilled, nebereikia. That object is no more needed. No more needed. Tai rodo, kas turi išminti, kad čia nėra tikri žmogaus džiaugsmai, kurį reikia siekti. But the people who have wisdom can see through it that these are not the true joys of a person. Biblija atskleidžia, kad džiaugsmo pilnatvė yra Dievo artumas. The Bible reveals that the joy of the soul is God's closeness. Kada tos tamsos nukrinta, Dievo šviesa į mus kaip į indą pradeda eiti. Then when those darknesses collapse and when we can see and experience God's presence, that God's life flows to us like into dishes. Atsiranda tikras pasitenkinimas. And then the true joy appears. Dabar panagrinėkim, kasgi tos tamsos yra, iš ko jos susideda. But now let's try to understand what are those darknesses. Kurios trukdo mums pajusti Dievą. Which impede which obstruct our closeness to God. Tų tamsų yra 9 galybės. There are a lot of those darknesses symbolize a lot of things. Aš tik tai pačias pagrindinės pabandysiu pavardinti. I will only try to mention the main things that obstruct us. Su kuriomis mes turime kovoti. With which we must combat. Pašalinti iš savo gyvenimo. And remove from our life. Ir taip Dievo šviesa, Dievo artumas pasireikš. And so then God's closeness and God's light will appear in our lives. Biblija yra taip pat ir tamsų knyga. The Bible is also a book of darknesses. Išvardina visas tamsas. The Bible
describes all the darknesses, kurios nuo mūsų uždengia Dievą, which obstruct us from God, kad mes jo nebejustume. and those darknesses that do not let us experience God. Taigi šiandien mes nagrinėjame Biblijos mistinę teologiją. So now, today we are trying to understand the mystical theology of the Bible. Pirma tokia charakteringa tamsa tai yra Abšalomo arba Abimelecho tamsa. The first usual darkness is the darkness of Absalom or Abimelech. Tai tamsa, kuri pasireiškia tuo, This is the darkness that kurios metu siela kovoja prieš savo bendruomenės mokytojus ir vadovus. this is the darkness which manifests itself when a person battles with his or her community. Ir tai labai trukdo dvasiškai tobulėti. And this battling and combating impedes the improvement of one's spirit. Biblijoje tai pavaizduota labai gražiai mitologiškai Abšalomo pavyzdžiu. And in the Bible, it's this type of darkness is very mythologically described as Absalom. Antras Samuelio 15 skyrius, 2 Samuel 15, nuo 1 iki 13 eilutės. from the 1st to the 13th line. Abšalomas įsigijo vežimų bei žirgų. Prisiminkite, Abšalomas yra Dovydo sūnus. Abšalomas įsigijo vežimų bei žirgų ir 50 vyrų, kurie bėgdavo pirma jo. Jis keldavosi anksti ir atsistodavo šalia kelio prie vartų. Jeigu žmogus su savo byla ateidavo į karaliaus teismą, Abšalomas pasišaukdavo jį ir klausdavo, iš kurio tu miesto? Kai tas atsakydavo, tavo tarnas ir iš tokios Izraelio giminės, Abšalomas jam sakydavo, tavo reikalas yra geras ir teisingas, bet nėra pas karalių, kas tave išklausytų. Jei mane paskirtų krašto teisėjų, tai pas mane galėtų ateiti kiekvienas, turys bylą ar skundą ir aš apginčiau jo teisės. Jei kas turėdavo Abšalomui nusilenkti, jis ištiesęs ranką, tą apkabindavo ir pabučiuodavo. Taip Abšalomas elgėsi su visais izraelitais, kurie ateidavo į karaliaus teismą. Abšalomas tokiu būdu pavogė izraelitų širdis. Praėjus 40 metų, Abšalomas tarė karaliui, prašau leisk man eiti į Hebroną ir įvykdyti įžadą, kurį daviau viešpačiui. Gyvendamas Gešūrė Sirijai daviau įžadą, jei viešpats mane parves atgal į Jeruzalę, aš tarnausiu jam. Karalius jam tarė, eik ramybėje, ir Abšalomas pakilo ir išėjo į Hebroną. Jis slapta įsiuntė pasiuntinius į visas Izraelio giminės su pranešimu, išgirdė trimito garsą, sakykite, Abšalomas karaliauja Hebrone. Iš Jeruzalės su Abšalomu išvyko 200 pakviestų vyrų, jie nieko pikto nemanydami ir nieko nežinodami. Abšalomas aukodamas dar pasikvietė iš Gilojo miestą Ahitofelį, Dovydo patarėją. Taip sąmokslas išsiplėtė, nes žmonės nuolat ėjo pas Abšalomą. Pasiuntinys atėjo pas Dovydą ir pranešė, Izraelio žmonių širdis prisirišo prie Abšalomo. In the course of time, Absalom provided himself with a chariot and horses and with 50 men to run ahead of him. He would get up early and stand by the side of the road leading to the city gate. Whenever anyone came with a complaint to be placed before the king for decision, Absalom would call out to him, "What town are you from?" He would answer, "Your servant is from one of the tribes of Israel." Then Absalom would say to him, "Look, your claims are valid and proper, but there is no representative of the king to hear you." And Absalom would add, "If only I were appointed judge in the land, then everyone who has a complaint or case would come to me and I would see that he gets justice." Also, whenever anyone approached him to bow down before him, Absalom would reach out his hand, take hold of him, and kiss him. Absalom behaved in this way toward all the Israelites who came to the king asking for justice, and so he stole the hearts of the men of Israel. At the end of 4 years, Absalom said to the king, "Let me go to Hebron and fulfill a vow I made to the Lord. While your servant was living at Geshur in Aram, I made this vow. If the Lord takes me back to Jerusalem, I will worship the Lord in Hebron." The king had said to him, "Go in peace." So he went to Hebron. Then Absalom sent secret messengers throughout the tribes of Israel to say, "As soon as you hear the sound of the trumpets, then say, Absalom is king in Hebron." 200 men from Jerusalem had accompanied Absalom. They had been invited as guests and went quite innocently, knowing nothing about the matter. While Absalom was offering sacrifices, he also sent for Ahithophel the Gilonite, David's counselor, to come from Gilo, his hometown.
And so the conspiracy gained strength, and Absalom's following kept on increasing. A messenger came and told David, the hearts of the men of Israel are with Absalom. Taip pat šita tamsa dar vadinama ir Abimelecho tamsa. Also this darkness is called the darkness of Abimelech. Paskaityt galim kitą simbolinį pavyzdį. We can read another symbolical example. Teisėjų 9 skyrius nuo 1 iki 6 eilutės. Judges 9:1-6. Jerubaalo sūnus Abimelechas nuėjo į Sichemą pas savo motinos brolius ir kalbėjo visai motinos giminiai: paklauskite Sichemo vyrų, ar jie norėtų, kad jiems karaliautų 70 vyrų. Visi Jerubaalo sūnus yra vienas, atsiminkite, jog aš esu jūsų kūnas ir kaulas. Jo motinos broliai viską papasakojo Sichemo vyrams. Jie tarė Abimelechui, galvodami, jis yra mūsų brolis. Jie davė jam iš Balberito šventyklos 70 sidabrinių. Už juos Abimelechas pasisamdė niekšų ir valkatų, kurie sekė jį. Atėjęs į savo tėvo namus, Ofroje nužudė savo brolius, Jerubaalo sūnus 70 vyrų ant vieno akmens. Gyvas liko tik Jerubalio jauniausias sūnus Jotamas, nes jis buvo pasislėpęs. Po to Sichemo vyrai bei Betmilojo gyventojai susirinkę po ąžuolu prie akmens stulpo stovinčio Sicheme paskelbė Abimelechą karaliumi. When the brothers Abimelech, son of Jerubbaal, went to his mother's brothers in Shechem and said to them, to all his mother's clan, ask all the citizens of Shechem, which is better for you, to have all 70 of Jerubbaal's sons rule over you, or just one man? Remember, I am your flesh and blood. When the brothers repeated all this to the citizens of Shechem, they were inclined to follow Abimelech, for they said, he is our brother. They gave him 70 shekels of silver from the temple of Baal-berith, and Abimelech used it to hire reckless adventurers who became his followers. He went to his father's home in Ophrah and on one stone murdered his 70 brothers, the sons of Jerubbaal. But Jotham, the youngest son of Jerubbaal, escaped by hiding. Then all the citizens of Shechem and Beth Milo gathered beside the great tree at the pillar in Shechem to crown Abimelech king. Taigi šita tamsa yra toks vidinis arba išorinis prieštaravimas savo bendruomenės mokytojams ir vadovams. So this darkness is a type of in an inside or an outside sense contradicting to one's community. Kita tamsa labai panaši į pirmąją. Another darkness very similar to the first one. Vadinama Koracho tamsa. Is named the darkness of Korach. Savavališkai vykdyti kažkokią tarnystę bendruomeniai, kuriai bendruomenė neįpareigojo. To start a type of serving in a community on one's own will without the appropriation of the community. Taip įnešamas susiskaldimas. And in this way there appears in the community a division. Apie tą tamsą paskaitykim skaičių 16 skyrius. Let's read Numbers 16. Skaitykim nuo 1 iki 3 eilutės. From the first to the third line. Korachas, Levio sūnaus, Kehato sūnaus, Ischaro sūnus, iš Rubeno sūnų, Eliabo sūnus Datanas ir Abiramas, bei Peleto sūnus Onas sukilo prieš Mozę. Prie jų prisidėjo 250 izraelitų tautos kunigaikščių, žinomų bendruomenių ir gerbiamų vyrų. Jie susirinkę kalbėjo prieš Mozę ir Araoną: gana judviem, visi izraelitai yra šventi ir viešpats yra tarp jų. Kodėl judu keliatės aukščiau viešpatės tautos? Korach, son of Izhar, the son of Kohath, the son of Levi, and certain Reubenites, Dathan and Abiram, sons of Eliab and son of Peleth, became insolent and rose up against Moses. With them were 250 Israelite men, well-known community leaders who had been appointed members of the council. They came as a group to oppose Moses and Aaron and said to them, "You have gone too far, the whole community is holy, every one of them, and the Lord is with them. Why then do you set yourselves above the Lord's assembly?" Kaip žinome, Dievas nubaudė Korachą ir jo bendrus. As we know, Korach and his followers were punished. Prasidėrusi žemė juos sunaikino. A hole opened in the ground and ate them. Ir čia reikėtų dar 39-40 eilutę šitam pačiam skyriui paskaityti. And this same chapter, the 39th and 40th lines.
Kunigas Elezaras surinko varinius vilkituvus, kuriuos aukoja gaisre žuvę, perkalė į skardas ir apdengė jomis aukurą. Kaip atminimą Izraelio vaikams, kaip viešpats jiems sakė per Mozę, kad svetimasius, kuris nėra Araono palikuonis, nesertintų aukotis smilkalų viešpačiui ir nežūtų kaip Korachas ir visas jo būrys. So Eleazar the priest collected the bronze censers brought by those who had been burned up, and he had them hammered out to overlay the altar, as the Lord directed him through Moses. This was to remind the Israelites that no one except a descendant of Aaron should come to burn incense before the Lord, or he would become like Korah and his followers. Dar viena tamsa yra One more darkness is sekimas netikrais charizmatiniais lyderiais. A following of not true charismatic leaders, Pranašais ar regėtojais. or prophets or seers. Paskaitykim Jeremijo 23 skyrių. Let's see Jeremiah 23. Jeremiah 23. Nuo 15 iki 17 eilutės. From the 15th to the 17th lines. Todėl, kai viešpas taip sako apie pranašus, aš juos valgydinsiu metelėmis ir girdysiu karčių vandeniu, nes nuo Jeruzalės pranašų bedevystė pasklydo visoje šalyje. Taip sako viešpats, neklausykite pranašų jums pranašaujančių, jie tik mulkina jūs kalbėdami prasimanytus regėjimus, o ne tai, kas ateina iš viešpatės. Jie taip sako, kurie niekina mane, taip kalba viešpats, jūs turėsit ramybę ir kiekvienam, kuris seka savo širdies užgaidą, sako, jums neatsitiks nieko pikto. Therefore, this is what the Lord Almighty says concerning the prophets. I will make them eat bitter food and drink poisoned water, because from the prophets of Jerusalem ungodliness has spread throughout the land. This is what the Lord Almighty says. Do not listen to what the prophets are prophesying to you. They will fill you with false hopes. They speak visions from their own minds, not from the mouth of the Lord. They keep saying to those who despise me, the Lord says, you will have peace. And to all who follow the stubbornness of their hearts, they say, no harm will come to you. Šitas pats skyrius, dar 21-22 eilutės paskaitykim. And in the same chapter 21-22. Aš nesiunčiau šitų pranašų, jie patys bėgo, nekalbėjau jiems, tačiau jie pranašavo. Jei jie būtų buvę mano pasitarime ir skelbtų mano žodžius tautai, jie būtų nukreipę juos nuo jų pikto kelio ir nuo jų piktų darbų. I did not send these prophets, yet they have run with their message. I do not speak to them, yet they have prophesied. But if they had stood in my counsel, they would have proclaimed my words to my people and would have turned them from their evil ways and from their evil deeds. Taigi šita tamsa pasireiškia norus sekti charizmatiniais lyderiais. And this darkness appears when one wants to follow charismatic leaders. Visiškai neištyrus, ar jie nuo Dievo. Without inspecting and understanding, are they from God or are they not? Štai duosiu vieną pavyzdį. Here I will give one example. Iš tikrųjų, sukrenčianti ir užvaldanti knyga Naujam testamente yra Apreiškimo Jonui pranašystės. A very moving book in the New Testament is the Revelation book. Netgi daugelis dalykų pildosi istorijai. And even the majority of things fulfill in the history. Ir žinoma, tai paskatina sekti, klausyti šitos knygos. And of course, this may inspire some people to follow this book. Visiškai nepatikrinus, ar jį nuo Dievo ar ne. Without really knowing for oneself, is this book from God or no? Kaip patikrinti? How can we inspect this thing? Grįžtam prie Jeremijo 23 skyriaus. Let's return to Jeremiah 23. 30 eilutės. 30th line. Čia kriterijus. Here's the criteria. Aš esu prieš pranašus, kurie vagia mano žodžius vienas nuo kito. Aš esu prieš pranašus, kurie sako liežuviu, jis pasakė. Therefore, declares the Lord, I am against the prophets who steal from one another words supposedly from me. Yes, declares the Lord, I am against the prophets who wag their own tongues, and yet declare the Lord declares. Aha, jeigu pranašas jisai cituoja kitą pranašą. So then we can understand that if one prophet quotes another prophet, tai jis ne nuo Dievo. Then that prophet is not from God. Savo pranašystės neturi remtis kitais pranašais.
And a prophet must not base his prophecy on others' prophecies. Taip sakant, nevogti kito pranašo žodžių. It means that one prophet should not steal quotes from another prophet. O dabar atsiverskime apreiškimą Jonui. But let's open the Revelation to John. Ir pasižiūrėkim. Ten visa knyga yra vienas totalus Tanacho pranašų apvagimas. The whole book is a total rewriting of the texts that are present in the Tanakh. Štai, paimkim, sakykim, pirmas skyriaus 5 eilutę. Let's see, for example, the Revelations 1:5. Ir nuo Jėzaus Kristaus ištikimo liudytojo mirusių pirmagimio žemės karalius valdovo. And from Jesus Christ, who is the faithful witness, the firstborn from the dead and the ruler of the kings of the earth. O juk čia yra pavogti žodžiai tiek iš Izaijo 55 skyriaus 4 eilutės. But these are stolen words from Isaiah 55:4. Tiek 89 psalmės 27 eilutės. Also from Psalms 89:27. Skaitau 6 eilutę. And then I'm reading the 6th line. Ir padarė iš mūsų karaliją bei kunigų savo Dievui ir tėvui. And has made us to be a kingdom and priests to serve his God and Father. Čia kaip tik pavogti žodžiai iš Išėjimo 19:6. These are stolen words from Exodus 19:6. Skaitau 7 eilutę. Now I'm reading the 7th line. Štai jis ateina su debesimis ir išvis į kiekvieną akis, ne tie, kurie jį perdurė, dėl jo raudos viso žemės giminės taip amen. Look, he's coming with the clouds, and every eye will see him, and even those who pierced him, and all the peoples of the earth will mourn because of him, so shall it be. Čia iš Danieliaus 7:13 paimta. This is stolen from Daniel 7:13. Taip pat iš Zacharijo 12:10. And from Zechariah 12:10. 8 eilutė. Aš esu Alfa ir Omega, sako viešpats Dievas, kuris yra, kuris buvo, kuris ateis, visagalis. And this 8th line, I am the Alpha and the Omega, said the Lord God, who is and who was and who is to come, the Almighty. Kuris yra, kuris ateis, tai čia Išėjimo 3:14, faktiškai cituoja. And this is Exodus 3:14. Skaitom 13 eilutę pirmas skyrius. And let's read the 13th line of the 1st chapter. O žibintų viduryje panašų žmogaus sūnų apsivilkus ilgą tuniką persijusiu per krūtinę aukso juostą. And among the lampstands was someone like a son of man dressed in a robe reaching down to his feet and with a golden sash around his chest. Tai Danieliaus 7:13. This is Daniel 7:13. Taip pat Danieliaus 10:5. Also Daniel's 10:5. 14 eilutė. Then the 14th line. Jo galva ir plaukai buvo balti kaip balčiausia vilna ir sniegas, jo akis tarsi ugnies liepsna. His head and hair were white like wool and as white as snow, and his eyes were like blazing fire. Ir 15 eilutė, jo kojas panašios į krosnį kaitintas skaistva ir jo balsas buvo tarytum didžių vandenų šniokštimas. And the 15th line, his feet were like bronze glowing in a furnace, and his voice was like the sound of rushing waters. Juk tai Danieliaus 10:6 iškvaipytai pacituota. But this is Daniel's 10:6. 15 eilutė, jo kojas panašios į krosnį kaitintas skaistva ir jo balsas buvo tarytum didžių vandenų šniokštimas. And the 15th line, his feet. Čia Ezechielio 1 skyrius 24 eilutė. The 15th line is Ezekiel's 21:4. Ir Ezechielio 43 skyrius 2 eilutė. And Ezekiel's 43:2. 17 eilutė. Išvydęs aš puolė jam po kojų tarsi negyvas, bet jis uždėt mane savo dešinę ir prabilo, nebijok, aš esu pirmasis ir paskutinysis. Then the Revelation 1:17, when I saw him, I fell at his feet as though dead. Then he placed his right hand on me and said, do not be afraid, I am the first and the last. Tai cituoja Izaijo 44:6. This Isaiah 44:6 here is quoted. Ir Izaijo 8:12. And Isaiah 48:12. Ir taip toliau, ir taip toliau. Ir visa knyga praktiškai susideda daugumoje iš Senojo testamento citatų. And practically the whole book of Revelation is composed of quotes that are present in the Old Testament. Tai pavogti žodžiai iš kitų pranašų. These are stolen words from other prophets. O juk skaitėm Jeremiją 23:30, sako Dievas prieš tokius pranašus. But we have read in Jeremiah
23:30 that God is against such type of prophets kurie naudojasi kitų pranašų žodžiais. who use the words of other prophets. Tai tas noras sekti tokiais charizmatiniais lyderiais irgi yra tamsa. And so this type of desire to follow charismatic leaders is also a type of darkness. Nepasitikėjimo Toros suvokimu tamsa. This is a darkness that is manifests itself as not trusting Torah's rightness. Atseit mes nesuvoksim Toros be kažkokių kitokių papildomų šaltinių. As if we wouldn't be able to understand Torah without other sources. Be kažkokių kitokių knygų. Without other different books. Ar kažkokių religinių centrų pasaulinių. Or without other some kind of religious centers in the world. Tai tamsa, nes pakartoto įstatymo 30 skyrius sako. This is darkness because Deuteronomy 30 nuo 11 iki 14 eilutės. From the 11th to the 14th line. Šitas įsakymas, kurį šiandien skelbiu, nėra tau paslėptas ir nepasiekiamas. Jis ne danguje, kad sakytum, kas už mus pakels iki dangaus ir mums jį atneš, kad klausytume ir vykdume. Ir ne už jūrų, kad sakytume, kas už mus perplauks jūras ir jį atneš, kad klausytume ir vykdume. Žodis yra labai arti tavęs, tavo burnoje ir tavo širdyje, kad jį vykdytum. Now what I am commanding you today is not too difficult for you or beyond your reach. It is not up in heaven so that you have to ask, who will ascend into heaven to get it and proclaim it to us so we may obey it. Nor is it beyond the sea so that you have to ask, who will cross the sea to get it and proclaim it to us so we may obey it. No, the word is very near you. It is in your mouth and in your heart so you may obey it. Dar viena tamsa yra Efraimo tamsa. Another type of darkness is the darkness of Ephraim. Taip sakant, puikybės vainikas. It's a type of egoism. Izaija 28 skyrius 1 eilutė. Isaiah 28:1. Vargas puikybės vainikui, Efraimo girtuokliams, vystančiai šlovingo grožio gėliai, derlingame vyno įveiktųjų slėnyje. Woe to that wreath, the pride of Ephraim's drunkards, to the fading flower, his glorious beauty, set on the head of a fertile valley, so that city, the pride of those laid low by wine. Taip pat čia dera paskaityti Teisėjų 12 skyrių. Here, Judges 12. Nuo 1 iki 6 eilutės. From the 1st to the 6th line. Efraimitai susirinkę atėjo į Cafaną ir sakė Jeftei, kodėl eidamas į karą prieš amonitus nepasikvietė mūsų. Mes sudeginsim tavo namus ir tave. Jeftei jiems atsakė, aš ir mano žmonės smarkiai susikivirčijome su amonitais. Aš iššaukiau, bet jūs nepadėjote. Matydamas, kad jūs nepadėdote, aš stačiau savo gyvybį pavojų ir jau prieš amonitus. Viešpats atidavė juos į mano rankas. Kodėl šiandien atėjote kariauti prieš mane? Jeftė surinkęs visus Gileado vyrus, kariavo su Efraimu ir jį nugalėjo. Mat Efraimai sakė gileadiečiam, jūs esat pabėgėliai iš Efraimo ir gyvenat tarp Efraimo ir Manaso. Gileadiečiai užėmė Jordano brastas vedančias Efraimą. Kai Efraimas bėglys prašydavo paleisti, gileadiečiai klausdavo, ar tu esi Efraimas, jam atsakydavo ne. Jie liepdavo ištarti Šibolet, jis atsakydavo Sibolet, nes negalėdavo teisingai ištarti. Tada jie nužudydavo jį prie Jordano brastų. Taip tuo metu žuvo 42 000 Efraimų. The men of Ephraim called out their forces, crossed over to Zaphon and said to Jephthah, why did you go to fight the Ammonites without calling us to go with you? We're going to burn down your house over your head. Jephthah answered, I and my people were engaged in a great struggle with the Ammonites, and although I called, you did not save me out of their hands. When I saw that you wouldn't help, I took my life in my hands and crossed over to fight the Ammonites, and the Lord gave me the victory over them. Now why have you come up today to fight me? Jephthah then called together the men of Gilead and fought against the Ephraim. The Gileadites struck them down because the Ephraimites had said, Gileadites are renegades from Ephraim and Manasseh. The Gileadites captured the fords of the Jordan leading to Ephraim, and whenever a survivor of Ephraim said, let me cross over, the men of Gilead asked him, are you an Ephraimite? If he replied no, they said, alright, say Shibolet. If he said Sibolet, because he could not pronounce the word correctly, they seized him and killed him at the fords of the Jordan. 42,000 Ephraimites were killed at that time. Kokia šitos tamsos esmė?
What's the essence of this type of dogma? Efraimas gavo pirmgimystę. Ephraim had received the rights of a firstborn. Ir todėl jie kvestionuodavo visų kitų veiklas. And because of that, he questioned all others' actions. Kad tik jie čia vieninteliai gali viską atlikti. And claim that they're the only ones that could do anything, complete what they want. Šiandien Efraimo tamsos pilnas ortodoksinis judaizmas. And Orthodox Judaism today is full with Ephraim's darkness. Kas čia sako tas reformistinis judaizmas? Jūs tik prieš 200 metų atsiradot. And they say that Reform Judaism is somehow not as valuable as Orthodox because they only appeared 200 years ago. O mes anksčiau. And the Orthodox say that we were earlier present. We have a greater tradition. Vadinasi, tik mūsų rabinai turi teisę aiškinti Torą. And then they say that so because of us being an older religion, our rabbis are the only ones that can explain the text. Ir visiškai jie pamiršta. And they completely forget kad dvasinė pirmgimystė Biblijoje. That the rights of a firstborn spiritually labai dažnai pereina atsiradusiam vėliau jaunesniam. Goes down to another one that is born actually later. Prisiminkim, vyresnio Ezavo pirmgimystę perėmė jaunesnis Jokūbas. We can remember that Esav's rights of the firstborn was taken by Jacob. Vyresnio Manaso pirmgimystę perėmė jaunesnysis Efraimas. And rights of the firstborn by Manasseh was taken by Ephraim. Todėl tą pirmgimystę laikę operuoti kaip argumentų yra labai kvaila. So, in trying to claim the rights of a firstborn by saying that one is earlier in time is risky. Bet sutinku, kad ta tradicija Efraimo tamsos yra labai didelis trukdis slepiantis Dievą nuo mūsų. But I can say that I agree that the darkness of Ephraim, that the darkness that hides us from God is very great. Dar viena tamsa, tai yra tvirtovių Dievo tamsa. And another darkness is a darkness of temple. 11 skyrius Danieliaus 38-39 eilutės. Daniel 11 38-39. Na, 37-38 geriau paskaitykim. Daniel 11:37-38. Nei savo tėvų Dievo, nei moterų mylimo, nei jokio kito Dievo jis negerbs, bet didžiuosis prieš visus, tik tvirtovių Dievą jis pagerbs. Dievą, kurio nepažino jo tėvai, jis pagerbs į auksu, sidabro, brangiais akmenimis ir brangenybėmis. So this is the darkness of fortresses, and it is talked about in Daniel 11:37-38. He will show no regard for the gods of his fathers or for the one desired by women, nor will he regard any god, but will exalt himself above them all. Instead of them, he will honor a god of fortresses, a god unknown to his fathers. He will honor with gold and silver and with precious stones and costly gifts. Tvirtovių Dievas tai toks psichologinis įsitikinimas. The god of fortresses is a type of a psychological disposition. Stipresnė ir didesnė religinė organizacija laikyti teisesnė. A psychological disposition that would make a person trust or believe in religious community because it is greater in numbers and strength. Labai dažnai netenka išgirsti tokių argumentų. It is one can often hear such arguments. Katalikų kunigai kartais sako, katalikų yra 1,300,000,000. And that there are 1,300,000,000 Catholics in the world. Tai didžiausia religinė organizacija pasaulyje. That the Catholics are the biggest religious organization in the world.
Tai kaip galite jūs įprieštarauti? So how can one contradict it? Ji viską žino. That organization knows all. Arba musulmonas. Or a Muslim. O mūsų beveik, musulmonų pasaulyje beveik 2 milijardai. The Muslims say that there's almost 2 billion of us. Tai labiausiai plintanti religija pasaulyje. It's the fastest growing religion in the world. Vadinasi teisingiausia. So it means it's the right one. Tai vadinasi tvirtovė Dievo tamsa. This is called the darkness of a god of fortresses. Ortodoksai sako mūsų 4,5 milijono. The orthodoxy claim that there are 4.5 million of us. O jūs reformistai tik 2 milijonai. Man, but there's only 2 million of you reformists. Mes teisingesni. We are right. Todėl. Tai va, tvirtovė Dievo tamsa maždaug taip pasireiškia. So, the darkness of a god of fortresses. Dar yra stagnacijos tamsa. Then there's the darkness, a type of darkness, the darkness of stagnation. Atsisakymas priimti bet kokią naują šviesą, naujesnį, gilesnį supratimą. It is the disposition to reject any new light, any new view. Ji dar vadinama Moabo tamsa. It is also called the darkness of Moab. Jeremijas 8:11. Jeremiah 48:11. Sako, Moabas gyveno be rūpesčių. Nuo pat savo jaunystės jų mielės nusėdo. Jis nebuvo perpilamas iš indo į indą, nebuvo ištremtas, todėl jo skonis liko tas pats ir kvapas nepasikeitė. Moab has been at rest from youth like wine left on its dregs, not poured from one jar to another. She has not gone into exile, so she tastes as she did, and her aroma is unchanged. Dažnai sako, pavyzdžiui, ortodoksų rabinai, ko jūs čia gilinatės? The Orthodox Jews sometimes say, why are you trying to find deeper things here? Nesirūpinkit, jau prieš 1000 ir daugiau mūsų rabinai viską išaiškino. You can be at peace because the rabbis had explained these things 1,000 years ago already. Ir sako, mes taip pat tikim kaip prieš 1000 metų ir prieš 1500 metų. And they say that we believe the same things that we had believed 1,000 years or 1,500 years ago. Nieks nepasikeitė mūsų tikėjime. Nothing had changed in our belief. Jie tą pateikia kaip privalumą. They present this thing as a type of advantage. Tuo tarpu per pranašą Jeremiją Dievas bara Moabą. But through the prophet Jeremiah, God condones the actions of Moab. Kad jos skonis liko tas pats ir kvapas nepasikeitė. Condones that the taste did not and the aroma did not change. Dar viena tamsa vadinama giminės tamsa arba giminės stabo tamsa. One other type of darkness is the darkness of a tribe or of an idol of a tribe. Mano tėvai ir seneliai taip tikėjo. It is manifested in the saying that my parents or my grandparents believed like that. Mano giminė taip tiki. My family believes like that. Mano artimieji taip tiki. My close relatives believed like that. Tai kaip aš galiu kažką pakeisti ar kitaip tikėti? So how can I then change these things? Be abejo, tai yra tamsa. No doubt that this is a type of darkness. Jinai aprašyta ir smerkiama šitose vietose. Teisėjų 9 skyrius nuo 1 iki 3 eilutės. Judges 9. Nuo 1 iki 3 eilutės. Jerubalo sūnus Abimelechas nuėjo į Sichemą pas savo motinos brolius ir kalbėjo visai motinos giminei. Paklauskite Sichemo vyrų, ar jie norėtų, kad jiems karaliautų 70 vyrų visi Jerubalo sūnus ar vienas. Atsiminkite, jog aš esu jūsų kūnas ir kaulas. Jo motinos broliai viską pasakoja Sichemo vyrams, jis pritarė Abimelechui galvodami, jis yra mūsų brolis. Judges 9:1-3. Abimelech, son of Jerubbaal, went to his mother's brothers in Shechem and said to them to all his mother's clan, ask all the citizens of Shechem, which is better for you, to have all 70 of Jerubbaal's sons rule over you, or just one man? Remember, I am your flesh and blood. When the brothers repeated all this to the citizens of Shechem, they were inclined to follow Abimelech, for they said, he is our brother.
Abimelecho savivalę žmonės palaikė vien dėl to, kad jis yra jų giminaitis. The actions that were committed by Abimelech's own will were appropriated by his community because they were relative to him. O ne todėl, kad buvo teisus jis. Not because his actions were right. Dabar paimkim levitus. Now let's take the Levites. Kodėl levitai šventame rašte taip išaukštinti? Why are the Levites so highly praised in the scriptures? Paskaitykim pakartoto įstatymą 33 skyrių. Let's read Deuteronomy 33, 8-9 eilutes. 8th and 9th lines. Apie Levį jis tarė, tavo tumimas ir urimas tebūna su šventuoju, kurį išbandė Masai ir su kuriuo kovoji prie Maribės vandenų. Jis sakė savo tėvui ir motinai, nepažįstu jūsų, ir savo broliams, nežinau jūsų, ir atstūmė savo vaikus. Jis laikėsi Viešpaties žodžio ir sandoros. About Levi he said, your Thummim and Urim belong to the man you favored. You tested him at Massah. You contended with him at the waters of Meribah. He said of his father and mother, I have no regard for them. He did not recognize his brothers or acknowledge his own children, but he watched over your word and guarded your covenant. Kada dykumo žydai pasidarė aukso veršį? When the Jews made an idol in the desert, Levitai nepasidavė šitam. the Levites did not follow them. Tiksliau, dalis levitų. A part of Levites did not follow them. Nesvarbu, kad jų giminaičiai ir artimieji, kai kurie perėjo į tą aukso veršiaus kultą. It does not make any difference that the Jews and some of the Levites' relatives or close ones started also following an idol. This did not make any difference because the Levites did not follow their relatives into idolatry. Dar daugiau. And what's even more? Levitai pasiėmė vėliau kalavijus ir išžudė tuos, kurie garbino veršį. The Levites had taken up swords and killed those who had worshipped the idol. Nežiūrėdami, ar tai svetimas ar jų giminaitis. Not even taking notice if that is just a person or their relative. Nepasidavė giminės tabo tamsai. They did not surrender to the darkness of the tribe, to the darkness of the tribe's idol. Simboliškai šitas giminės tabas dar vadinamas susitepimu savo mirusių giminaičių. Symbolically, this type of darkness is written as getting dirty by one's own dead relative. Kunigų 21 skyrius. Leviticus 21. 10-11 eilutė. 10-11. Vyriausias kunigas, ant kurio galvos išlieta patepimo aliejus ir iš kurio šventintas kunigystėje apvilktas šventais apdarais, nenusidengs savo galvos, nepersiplėš drabužių ir neprisilies prie jokio mirusio, net prie savo tėvo ar motinos. The high priest, the one among his brothers who has had the anointing oil poured on his head and who has been ordained to wear the priestly garment, must not let his hair become unkempt or tear his clothes. He must not enter a place where there is a dead body. He must not make himself unclean even for his father or mother. Reiškia, ne tik tai kito žmogaus dvasinių nešvarumų kažkokio nesusiteps. And so it means that the priest not only will get infested by the uncleanness of other persons. Jokia neteisinga ideologija. It means not get unclean by false ideology. Bet net savo tėvo ar motinos ta ideologija nepersisems. But will not even get unclean by an ideology that stems from one's mother or father. Čia dar dėrėtų paskaityti Jeremiją 9:4. Jeremiah 9:4. Saugokitės artimo, nepasitikėkite brolių, nes brolis elgiasi klastingai, o artimas skleidžia šmeižtus. Beware of your friends, do not trust your brothers, for every brother is a deceiver and every friend is a slanderer.
Dar viena tamsa tai yra Šimio tamsa. Another type of darkness is the darkness of Shimi. Kada kahala bendruomenė When a kahala or a community ištinka kažkokia nelaimė ir išbandymas, is struck by some challenge, tai pasinaudojus šitomis perturbacijomis piktžodžiaut bendruomenės vadovams ir mokytojams. and the darkness manifests itself when the community is having a rough time, and during those rough times a member of that community starts to use these circumstances to one's advantage. Šimio tamsa aprašyta 2 Samuelio 16 skyriui. The darkness of Shimi is written about in 2 Samuel 16, Nuo 5 iki 13 eilutės. from the 1st to the 13th line. Karaliui Dovydui atvykus į Bahurimą, Sauliaus giminės vyras Šimis, Gero sūnus, išėjo ir keikė eidamas. Jis mėtė akmenimis Dovydą bei visus jo tardus. Karalius buvo apsuptas žmonių ir karių. Šimis keikdamas sakė, išeik tu kraugerį, belialo žmogau. Viešpats mokėjo tau už visą Sauliaus namų kraują, kurio vietoje tu pasidarai karalių. Viešpats atidavė karalystę tavo sūnui Abšalomui, dabar tu patekai nemalonį, nes esi kraugerys. Ceruja sūnus Abišajas paklausė karalius, kodėl šitas pastipė šokeikia mano valdovo karalių. Leisk man nueiti ir nuimti jam galvą. Karalius sakė, kas man ir jums, Ceruja sūnus, jis keikia, kadangi viešpats jam liepė keik Dovydą. Kas gali klausti, kodėl taip darai? Dovydas kalbėjo Abišajui ir visiems tarnams, štai mano paties sūnus ieško mano gyvybės, tuo labiau šis benjaminitas. Palikite jį ramybę, tegu jis keikia, nes jam taip liepė viešpats. Gal viešpats pažvelgs į mano sielvartą ir man atmokės gerus jo šiandieninius keiksmus. Dovydas ėjo savo keliu su vyrais, o Šimis kalno šlaitu šalia jo keikdamas, mėtydamas akmenimis ir barstydamas dulkes. As King David approached Bahurim, a man from the same clan as Saul's family came out from there. His name was Shimei, son of Jerah, and he cursed as he came out. He pelted David and all the king's officials with stones, though all the troops and the special guard were on David's right and left. As he cursed, Shimei said, get out, you man of blood, you scoundrel. The Lord has repaid you for all the blood you shed in the household of Saul, in whose place you have reigned. The Lord has handed the kingdom over to your son Absalom. You have come to ruin because you are a man of blood. Then Abishai, son of Zeruiah, said to the king, why should this dead dog curse my lord the king? Let me go over and cut off his head. But the king said, what do you and I have in common, you sons of Zeruiah? If he is cursing because the Lord said to him, curse David, who can ask, why do you do this? David then said to Abishai and all his officials, my son, who is of my own flesh, is trying to take my life. How much more then this Benjamite? Leave him alone, let him curse, for the Lord has told him to. It may be that the Lord will see my distress and repay me with good for the cursing I am receiving today. So David and his men continued along the road while Shimei was going along the hillside opposite him, cursing as he went and throwing stones at him and showering him with dirt. Dar viena tamsos rūšis yra Chamo arba Mikalės tamsa. Another type of darkness is the darkness of Chamo or Michalis. Jeigu kažkur bendruomenės tarnautojai ar mokytojai ar vadovai kažkur padarys klaidą, when the servants or teachers of a community make a mistake, nepiktybinė, not willingly, on purpose, arba iš vis nėra klaidos, ten tariama klaida, tik tai susigalvoja kažkas, kad klysta. Not even a mistake being present, only an illusion of a mistake maybe. Ta situacija išnaudot sukompromituojant bendruomenės vadovus ir kartu ištima bendruomenę. The darkness is manifests itself when that mistake is used to somehow discredit the teachers or the servants of that community. Pradžios 9 skyrius, nuo 21 iki 25 eilutės. Genesis 9:21-25. Kalba. Išgėręs vyno pasigėrė ir gulė apsinuoginę savo palapinėje. Chamas, Kanano tėvas, pamatė savo tėvo nuogumą, pasakė broliams, kurie buvo lauke. Semas ir Jefetas paėmė apsiaustą, buvo užmetę ant pečių prie atbulė, apdengė savo tėvo nuogumą, jų veidai buvo nukreipti į priešingą pusę, jie nematė savo tėvo nuogumą. Nojus susiblaivęs nuo vyno ir sužinojęs, ką jam padarė jaunesnysis sūnus, tarė, tebūnie prakeiktas Kananas, vergų vergas tebūna į savo broliams. When he drank some of its wine, he became drunk and lay uncovered inside his tent. Ham, the father of Canaan, saw his father's nakedness and told his two brothers outside.
But Shem and Japheth took a garment and laid it across their shoulders. Then they walked in backward and covered their father's nakedness. Their faces were turned the other way so that they would not see their father's nakedness. When Noah awoke from his wine and found out what his youngest son had done to him, he said, "Cursed be Canaan, the lowest of slaves will he be to his brothers." Taigi, tas, kuris pasinaudoja savo tėvo, čia kalba apie dvasinę tėvystę, bendruomenės vadovus. One that makes use of unfortunate events. Here it is written how the sons make use of their father, in the spiritual sense. Dėl kažkokios klaidos. And they make use of a circumstance that was made present by a mistake of their father. Užsitraukė prakeikimą. They, because of using this unfortunate circumstance, they commit a sin by using this type of circumstance in a manner that contradicts the unity of the community. Tie, kurie broliai nusuko veidus ir nežiūrėjo į tą klaidą, į tą gėdą. Those brothers that did not look at the nakedness and went outside. Semas ir Jafetas. Went outside, but did not look at that nakedness, that Shem and Japheth. Gavo iš Dievo palaiminimą. They were good in God's eyes. Pažiūrėkit, 2 Samuelio 6:20 apie Mikalę. 2 Samuel 6:20. Tada Dovydas sugrįžo palaiminti savo namų. Sauliaus duktė Mikalė, išėjusi Dovydo pasitikti, tarė, koks garbingas šiandien Izraelio karalius, apsinuoginė šiandien prie savo tarnų tarnaitės, kaip begėdiškai apsinuogina niekam tikęs žmogus. When David returned home to bless his household, Michal, the daughter of Saul, came out to meet him and said, "How the king of Israel has distinguished himself today, disrobing in the sight of the slave girls of his servants as any vulgar fellow would." Ir Mikalė taip pat užsitraukė prakeikimą. And so by doing that, Michal received a curse from God. 23 eilutė. The 23rd line. Todėl Sauliaus duktė Mikalė nesusilaukė vaikų iki savo mirties. And Michal, daughter of Saul, had no children until the day of her death. Dar viena nuodėmės rūšis yra, tamsos rūšis yra. Another type of darkness. Nuodėmės slėpimo tamsa. Is the darkness of trying to hide one's sin. Ne tik savo kažkokį prasikaltimą nuodėmę. Not only trying to hide one's own sins. Slėpti nuo bendruomenės. Trying to hide one's own sins from the community. Bet ir kito žmogaus nuodėmę. But also trying to hide sins committed by another person. Pavyzdžiui, sužinom, bendruomenėje kažkoks žmogus, jisai išgerinėja. For example, we somehow get knowledge that another person in the community is drinking a lot of alcohol. Bet prašė, sako, nesakykit tiem bendruomenėje, gerai? But then that person asks us to not say this, to not make this evident to other people in the community. Negalima nesakyti. We cannot do that. Nes ta tamsa, to nuodėmė persideda visai bendruomeniai, kiekvienam organizmui. Because that darkness, that sin then spreads to the whole of the community. Juk reikia, kad bendruomenė kažkaip arba padėtų tam žmogui susitvarkyti su ta nuodėme. It is needed that the community would help that person fight that sin. Arba bent kol tas žmogus dar nesugeba su ta nuodėme sutvarkyti, atsiskirtų vienas nuo kito. Or if that person still is not able to win against that sin, then the community should distance itself from that person. Kad nebūtų bendras laukas apnuodytas. So that the general field of the moral standing of the community wouldn't be poisoned. Paskaitykim apie šitą tamsą Izaiją 28:17. Let's read about this darkness in Isaiah
28:17. Teisumas bus mano virvė. Teisumas mano svambalas. I will make justice the measuring line and righteousness the plumb line. Štai kokia turi būti pozicija mūsų. And these lines express our position. Kruša sunaikins melo priebėgą. Hail will sweep away your refuge, the lie. Ir vanduo užlies slėptuvę. And water will overflow your hiding place. Tas melas kažkokia nuodėmė slepiama, jinai bus nubausta. That type of lie that is hidden will be punished. Ir tik tai skirtumas tas, kad visa bendruomenė gaus bausmę. But the difference is that if that lie is still kept, the whole of community will be punished. Žiūrėkim, Kunigų 5:1. Let's see Leviticus 5:1. Jei kas girdi keikimą, bet atsisako liudyti, kai yra matęs ir žino, jis bus kaltas. If a person sins because he does not speak up when he hears a public charge to testify regarding something he has seen or learned about, he will be held responsible. Štai kokia sistema. Pakartoto įstatymo 13:8. Deuteronomy 13:8. Sako, paskaitysiu nuo 6 iki 8 eilutės. I will read Deuteronomy 13 from the 6th to the 8th. Jei tau brolis sūnus duktė, mylima žmona ar draugas, kurį myli kaip savo sielą, norėtų sužiūrėti tave sakydamas, eikime ir tarnauti septyniems dievams, kurių nepažinai nei tu, nei tavo tėvai, dievams tautų, kurios gyvena šalia tavęs ar toli nuo tavęs, ar nuo vieno žemės krašto iki kito. Dabar dėmesio, nesutiksiu ir jo neklausyk, nesigailėk ir neslėpk jo. Neslėpk jo. If your very own brother or your son or daughter or the wife you love or your closest friend secretly entices you, saying, let us go and worship other gods that neither you nor your fathers have known, gods of the peoples around you, whether near or far, from one end of the land to the other, do not yield to him or listen to him, show him no pity, do not spare him or shield him. Štai koks dalykas. Arba pažiūrėkime apie Juozapą. Teisui. Or let's see about the righteous one Joseph. Pradžios 37 skyrius. Genesis 37. Antra eilutė. Second line. Tokia yra Jokūbo istorija. Juozapas, būdamas 17 metų, ganė su savo broliais avis, vaikinas gyveno su savo tėvo žmonų Bilhos ir Zilpos sūnumis. Juozapas pranešdavo tėvui, kai jie ką piktą kalbėdavo. This is the account of Jacob. Joseph, a young man of 17, was tending the flocks with his brothers, the sons of Bilhah, and the sons of Zilpah, his father's wives, and he brought their father a bad report about them. O juk Juozapui suteikė pirmgimystę Dievas. But Joseph was given the rights of the firstborn by God. Dar viena tamsos rūšis tai yra Sauliaus tamsa. Another type of darkness is a darkness of Saul. 1 Samuelio 15 skyrius 30 eilutė. 1 Samuel 15:30. Dirbtinis įvaizdžio palaikymas, slepiant nuodėmę. A type of makeshift, a type of makeshift appearance to hide one's sin. Saulius tarė, aš nusidėjau, tačiau dabar prašau pagerk mane tautos vyresnių bei Izraelio akivaizdų ir grįžk su manim, kad galėčiau pagarbinti viešpatį tavo Dievą. Saul replied, I have sinned, but please honor me before the elders of my people and before Israel. Come back with me so that I may worship the Lord your God. Dar yra dvi tamsos rūšys tarpusavį labai susijusios. Then there are two types of darknesses that are very similar to one another. Ekstremizmo tamsa ir liberalizmo tamsa. The darkness of extremism and of liberalism. Tai per daug siekti teisumo smulkmenose kažkokiuose, nesminiuose dalykuose. One type of extremism is to try to be very righteous in very meek things. Kai bandom kažkokią savo tvirtą poziciją rodyti neprincipiniuose dalykuose. When we try to show a very hard position on a thing that is of low importance. Mes principingumą rodom tik tai svarbiuose dalykuose. We show our
O ne mažuose menkniekiuose. We show our strength in things that are of great importance, that have great value, but we do not take part so furiously in things that are meek. Na ir liberalizmo tamsa. And also the darkness of liberalism. Kai žmogus nesistengia siekti išminties ir teisumo. When a person does not try to attain wisdom and be righteous. Abi šitas tamsas galim paskaityti Ekleziasto 7 skyriui. Both of these darknesses are present in Ecclesiastes 7. 16-17 eilutės. 16th and 17th lines. Nebūk per daug teisus, ne per daug išmintingas, nepakenk pats savo. Nebūk per daug nedoras, nei kvailas, kad nemirtum prieš laiką. Do not be over righteous, neither be over wise. Why destroy yourself? Do not be over wicked, and do not be a fool. Why die before your time? Ezavo tamsa. Dar viena tamsa. The other darkness is the darkness of Esau. Kada, kai mums reikia labai žemiškų dalykų, kartais mes paaukojam dėl jų dvasinius. The darkness manifests itself when we need some bodily goods, and for those goods we sacrifice spiritual things, spiritual values. Na, kai turėsiu laiko, tai aš sabatą pašvesiu. This type of darkness is present when one person may say that, or take a stand that I will celebrate the Shabbat when I will have time, or I will not be tired. Bet jeigu kažkoks žemiškas reikalas atsiranda, rūpestis. But if one bodily or worldly thing appears that I will need to take care of, tada mes dedam dvasinį dalyką į šoną ir atliekam tą žemišką, ir tik tada grįžtam prie dvasinį. Then I will leave that spiritual thing alone, and I will first give attention to a bodily thing. Taip neturi būti, tai yra Ezavo tamsa. This view should not be present, and it is called the darkness of Esau. Pradžios 25 skyrius. Genesis 25. Nuo 29 iki 34 eilutės. 29. 34. 29-34. Kartą Jokūbas išsivirė vyralą, o Ezavas praėjo iš lauko nuvargęs. Ezavas tarė Jokūbui: duok man savo raudoną vyralą, nes aš esu nuvargęs, todėl jį praminė Edomu. O Jokūbas pasakė: parduok man savo pirmgimę teisę. Ezavas tarė: aš mirštu, kągi man padės pirmgimystė. Jokūbas pasakė: prisiek man. Taip jis prisiekė ir pardavė Jokūbui savo pirmagimę teisę. Tada Jokūbas davė Ezavui duonos ir lęšių vyralą. Jis valgė, gėrė ir pavalgęs išėjo. Taip Ezavas paniekino savo pirmgimystę. Once when Jacob was cooking some stew, Esau came in from the open country, famished. He said to Jacob, quick, let me have some of that red stew, I'm famished. That is why he was also called Edom. Jacob replied, first sell me your birthright. Look, I am about to die, Esau said. What good is the birthright to me? But Jacob said, swear to me first. So he swore an oath to him, selling his birthright to Jacob. Then Jacob gave Esau some bread and some lentil stew, ate and drank, and then got up and left. So Esau despised his birthright. Dar viena tamsos rūšis labai įdomi. Another very interesting type of darkness is atidėliojimas atlikti svarbius dvasinius sprendimus. Is not delaying very important spiritual decisions. Ai, kai vėliau, kai turėsiu laiko, kai pribręsiu labiau. This type of darkness manifests itself when one takes up a position like saying that I will do that later, I will do that when I will grow older, and similar things. Na, tada ir tyrinėsiu Bibliją. Only then I will, only when I grow older, only when I will have time, and then I will study the Bible. Ai, tada ir švęsiu sabatą. Then I will celebrate the Sabbath. Ai, tada ir atsisakysiu alkoholio. Then I will not drink alcohol. Vėliau. Yeah, I will just a type of procrastination. Už tokius atidėliojimus Dievas nubaudžia. For these types of delays, God punishes a person. Ir gana pavojingai nubaudžia.
and punishes in a rather harsh manner. Kad žmogus gali net nesuspėti atlikti to, ką atidėlioja. That a person then can even not even make it and not make it in time and not study those things or do those things, make those decisions. Apie šios tamsos rezultatus sako Jeremija 8:20. Let's read Jeremiah 8:20. Čia kalba apie rezultatus šitos tamsos. And here you talked about the results of such type of darkness. Praėjo pjūtis, pasibaigė vasara, o mes nesame išgelbėti. The harvest is past, the summer has ended, and we are not saved. Dar viena tamsos rūšis, tai Babilono tamsa. Another type of darkness is the darkness of Babylon. Didžiuotis savo rankų darbais. It is to be proud of one's own work. Per juos siekti savo šlovės. Of one's work, and through that work by trying to gain some type of honor. Ir taip psichologiškai save pririšti prie savo darbų rezultatų. And by that psychologically binding oneself to those works, to that honor that is brought up by those works. Jeigu rezultatai maži, and if the results are not great, žmogus liūdi, kaltina save. And if the results are not great from those works that are done by oneself, then that person gets sad, blames him or herself. O jeigu rezultatai geri, but if the results are great, žmogus save aukština. That person sees him or herself great. Koks aš šaunus, koks aš protingas. How great, how smart am I? Jie prašyta pradžios 11:4. This type of darkness is written about in Genesis 11:4. Jie tarėsi, pasistatykime miestą ir bokštą, kurio viršūnės siektų dangų. Išgarsinkim savo vardą prieš įsiskirstami visus kraštus. Then they said, "Come, let us build ourselves a city with a tower that reaches to the heavens, so that we may make a name for ourselves and not be scattered over the face of the whole earth." Taip pat Danielius 4 skyrius. Also Daniel 4. Nuo 29 iki 32 eilutės. 29, 30. Antros. 32. Praėjus 12 mėnesių, vaikštomas karalius rūmose Babilone, karalius kalbėjo, ar tai nėra didysis Babilonas, kurį aš pastačiau savo didžia galia ir padariau į karalius būstinę savo didybės garbiai. Karaliui dar tebekalbant pasigirdo balsas iš dangaus. Tau, karaliui Nebukadnezarai, sakoma, karalystė ir valdžia iš tavęs atimta, iš žmonių tave pašalins, su lauko žvėrimis gyvensėjasi žolę kaip jautis, kol 7 laikai praeis, kol pažinsi, kad aukščiausias viešpatauja žmonių karalystė ir duoda ją, kam jis nori. 12 months later, as the king was walking on the roof of the royal palace of Babylon, he said, "Is not this the great Babylon I have built as the royal residence by my mighty power and for the glory of my majesty?" The words were still on his lips when a voice came from heaven. This is what is decreed for you, King Nebuchadnezzar. Your royal authority has been taken from you. You will be driven away from people and will live with the wild animals. You will eat grass like cattle. 7 times will pass by for you until you acknowledge that the Most High is sovereign over the kingdoms of men and gives them to anyone he wishes. Izraelio tamsa. The other darkness is the darkness of Israel. Mes esame išrinktoji tauta. It manifests itself in the claim that we are the selected nation, God's nation. Tik mes viską žinom ir suprantam. And that only we are those that can understand things. Tik mes turime ypatingą ryšį su Dievu. Only we have a special relation with God. O kiti yra pagonys, kvaili. And others are pagans and stupid. Neišmanėliai. They do not have any knowledge. Iš tikrųjų nėra taip. Atvirkščiai raštas sako priešingai. But true, it is not the case. The Holy Scriptures say that it is exactly in opposition with this statement.
Kaip tik pranašai sako, kad Izraelis dvasinių dalykų nemato ir negirdi. The prophets say that Israel does not see the spiritual thing. Izaja 42 skyrius, Isaiah 42, nuo 19 iki 20. from the 19 to the 20 line. Kas toks aklas kaip mano tarnas ir kurčias kaip mano pasiuntinys, kurį siunčiu? Kas toks aklas kaip ištikimas kaip viešpaties tarnas? Jis žiūri, bet nepastebi, jausis atviras, bet jis negirdi. Who is blind but my servant, and deaf like the messenger I send? Who is blind like the one committed to me, blind like the servant of the Lord? Who have seen many things but have paid no attention. Your ears are open, but you hear nothing. Taigi tas tarnas, mes žinom, iš Izaijo yra Izraelis. And that servant from Isaiah we know is Israel. Bet atvirkščiai kalba, kad jis nemato ir negirdi dvasinių dalykų. And here it is talked about that that servant does not see or hear spiritual things. Ypatingai, jeigu teks su ortodoksų dvasininkija šnekėtis. Especially when one gets a chance to talk with the Orthodox community. Tai bus ta pati dainelė. The one thing will be repeated. Tu ne žydas, gali jums pasakyti. You are not a Jew. Na, mes atsakysim, juk tai šovinizmas. And we can answer that this is a type of extreme nationalism. Tik tai gimęs žydų gali kažką suprasti apie Dievą? How can it be that only by being born a Jew you can understand things that are from God? Tada prisikabins prie jūsų brangiai antro galo. Then the Orthodox will take notice of your second part. Sakys, jūs neapipjaustyti. They will say that you are not circumcised. Kritikuos ne jūsų argumentus, o jūsų anagalą. They will criticize the fact of you being not circumcised, but not your arguments. Ten problema matys. They will see the problem there, but not in the argument. Turbūt nereikia aiškinti, koks tai žemas ir apgailėtinas supratimas. It is probably not needed to explain what kind of low understanding is this. Ar pasakys, daugumas jūsų nemoka hebrajiškai, bent jau gerai. And they will also say that many of you do not understand Hebrew very well. Žinot, brangiai, jeigu pasakysiu jums apie hebrajų, taip tai visiškai nesukit galvos. But if they will say something about the Hebrew language, you can not worry too much. Nes toks pasakymas rodo, kad jie visiškai neturi supratimą apie hebrajų kalbą. Because this type of saying reveals that they have no real understanding of the Hebrew language. Jūs prisiklausysite ypač ortodoksų kabalistų rabinų paistalų. You will hear a lot of Orthodox Kabbalists saying odd things. Žiūrėkit, kiekviena hebrajiška raidė turi savo prasmes kabalistinės. They will say that every letter of the Hebrew alphabet has some kind of secret meaning. Brangieji, jie jums meluoja. But they are lying to you. Biblija nebuvo surašyta šitom hebrajiškom raidėm, kokios yra dabar hebrajų kalboj. The Bible was not written down in that alphabet which is present now in the Hebrew language. Dabartinės kvadratinės tos raidės hebrajų. Those square letters in the present Hebrew language buvo pradėtos naudoti tik tai antram amžiuje prieš mūsų erą. Only in the second century before our era, those square letters were present, had to be present. Tarp smarkiai asimiliavusių žydų. And those letters were present among Jews that were assimilated in a high degree. Ir galiausiai senas hebrajų raidynas buvo pakeistas tik 134 metais mūsų eros. And finally, the old Hebrew alphabet was finally changed in 134 AD. Biblija buvo surašyta kitokiom hebrajų kalbos raidėm.
the Bible was written in different in different letters of the Hebrew language. Ir kitų hebrajų kalbos variantų. And in a different variation of the Hebrew language. Kuris į dabartinį mažai ką panašus. Which is not so similar to the present one. Senasis hebrajų raidynas, jis buvo finikietiškos kilmės. The old Hebrew alphabet was of an older stemmed from older roots from the Phoenicians. O šitas dabartinis mazoretiškas, but this present one, this Masoretic one, iš asirų kilmės. Came from Assyrians. Finikiečių ir asirų kalbos ir raidynai tai kaip diena nuo nakties skiriasi, labai toli vienas nuo kito. The Phoenician and the Assyrian alphabets are very different. Aš gal paprašysiu, jeigu kas gali ar nusiųsti, pasidalinti čia, ar pasižiūrėti, pavyzdžiui, Paleo hebrajų raštas, kaip jis atrodė. Pasižiūrėkit, net Wikipedijoje rasit Paleo hebrajų raidynas, kaip jis atrodė. You can check for yourselves how did the Paleo Hebrew alphabet look like. Būkit gerai, kas nors, kas kada atsiųskit bendrai į grupę. Kad į susirinkimą grupę. Kad pamatytumėt, kad tos raidės visiškai tas raštas skiriasi. And you can see that writing differs greatly. Štai, pamatysit kokiom... Labai gerai atsiuntė į grupę. Va šitos raidės yra tikras, šitom raidėm buvo surašyta Biblija, Tora. And the alphabet that is present in the group chat is the one that was this alphabet was in the original Bible. Štai, o masoretinis variantas yra daug vėlesnis atrastas. But the Masoretic example was only much later conceived. Nereikia būti dideliu filologu. You do not need to be a great linguist. Kad suprast, kai vyksta tokia kalbos reforma. To understand that when such great reform is taking place in a language, kad totaliai turi pasikeisti ir fonetika. That the whole of phonetics must change also with that change. Ir kas svarbiausia, žodžių reikšmės netgi. And even some of the meanings and the semantics of the words change also. Štai dėl ko buvo darytas Septuagintos vertimas. And because of that, the Septuagint translation was made. Kai jau žydų dauguma asimiliavosi, because when the majority of the Jews assimilated, ir pradėjo plist naujas hebrajų kalbos variantas, and a new version of the Hebrew language started to spread, ir jau pradėjo išmirinėti tie žmonės, kurie dar mokėjo senąjį hebrajų kalbos variantą. And the people that knew the older variant of the Hebrew language started dying. Ir buvo padarytas vertimas pagal seną hebrajų kalbos variantą, Septuagintą. Then the Septuagint translation was made from the original Hebrew language. Todėl daug svarbu mokėti seną graikų kalbą negu tą masoretinį šlamštą. And this is the reason why it is more important to know the ancient Greek language than the Masoretic Hebrew language. Rabinai nemoka senosios graikų kalbos. The rabbis do not know the ancient Greek language. Ir toliau meluoja, kad čia hebrajų kalba tai originali ta pati kalba, kuria Biblija buvo surašyta, kuria Mozė Torą surašė. And they still continue to lie that this Hebrew language that is present today is the original language in which the Bible was written. Žinoma, ne istoriką gali mulkinti. Of course, they can deceive a person that does not know history. Beje, dar vienas labai įdomus momentas. Also, there's an interesting moment present. Jokia kalba nėra sustingęs mechanizmas. Not a single language is a static mechanism. Bėgant šimtmečiais keičiasi tų pačių žodžių ir garsų reikšmės. When years go by, even the same words
gain different meanings. Todėl daugelis senovinių reikšmių Torai So most of the meanings in the old Torah, in the original Torah, naujuose hebrajų kalbos variantuose in the new variants of the Hebrew language, įgauna kitas jau reikšmes. gain a new meaning. Na, štai duosiu pavyzdį. And here I will give an example. Štai yra dvi giminingos baltų kalbų grupiai priklausančios kalbos, lietuvių ir latvių. There are two very similar languages in the Baltic region, the Lithuanian language and the Latvian one. Iki 5 amžiaus lietuviai ir latviai kalbėjo tą pačią kalbą. Until the 5th century, the Lithuanians and Latvians spoke the same language. Nebuvo net ir lietuvių ir latvių dar tuo metu tautų. And even there wasn't a concept of Lithuanian or Latvian nations at that time. Tai buvo baltų gentis. Those were Baltic tribes. Ir jos turėjo bendrą kalbą. And they had a common language. Nuo 5 amžiaus praėjo daug laiko. And a lot of time passed from that 5th century. Nuo to laiko tos kalbos pradėjo diferencijuotis, atsiskirti viena nuo kitos. And after that, after a long time, those languages started separating and differentiating one from another. Tie seni bendri žodžiai abiejose kalbose, kai kurie seni žodžiai abiejose kalbose išliko. Some of those words stayed common in those languages. Bet reikšmės totaliai pasikeitė. But the meanings of the words changed completely. Pavyzdžiui, lietuviškai briedis žinom, ką reiškia. In the Lithuanian language, we know what a moose means, briedis. Briedis. Latviškai briedis yra elnias. But in the Latvian language, the similar word practically brieds is a different animal, not a moose but a deer. Tuo tarpu lietuviškai elnias žinom, ką reiškia. But in the Lithuanian language, we know that a deer is elnes, not briedis. Tuo tarpu elnias latviškai briedis. While in the Latvian language, briedis is in the Lithuanian language elnes, and the word is the same, but it gains different meanings in the Lithuanian and the Latvian. Taip pat tiek latvių, tiek lietuvių kalboje išliko žodis vai. And in the Lithuanian and the Latvian language, the word "why" is present. Tačiau kaip pasikeitė reikšmės. But how the meanings have changed. Lietuvių kalboje vai tai yra oi. In the Lithuanian language, "why" stayed as a speech, a particle of an element of the speech, not really having meaning, but expressing emotion. Tuo tarpu latviškai vai yra ar. While in Latvian, "why" means or, either or. Abiejose kalbose išliko žodis ir. In both languages, in the Latvian and Lithuanian language, the word "and" is present. Ir. Not "and" but "ir." Ir. Lietuviškai ir yra and. In the Lithuanian language, "ir" means "and." Tuo tarpu latviškai ir yra yra. But in the Latvian language, "ir" means "is." Tiek latvių, tiek lietuvių kalboje išliko žodis ar. In the Latvian and the Lithuanian language, the word "ar" is present. Lietuvių kalboje ar reiškia arba. Ar in the Lithuanian language means or. Tuo tarpu latvių reiškia su. But in the Latvian language, the word "ar" means with. Tas pats slavų kalbose. The similar thing is in the Slavic languages. Kažkada buvo bendra slavų prokalbė. There was once a common Slavic language. Ir išliko įvairiose kalbose tie patys žodžiai. And in those various, then the languages that differentiate from that proto-language Slavic are different. Bet skirtingose slavų tautose tos reikšmės pasikeitė. The words are the same, they stay the same, but the meaning is changed. Pavyzdžiui, lenkiškai liustra yra veidrodis.
In Polish, lustra means mirror. O tuo tarpu rusiškai šviestuvas. But in Russian, lustra means a lamp. Pavyzdžiui, lenkiškai žodis uroda yra grožis. In Polish, the word uroda means beauty. Tuo tarpu rusiškai urod yra išsigimėlis. While in Russian, urod means is a derogatory term. Tai rodo, kad tas pats žodis bėgant šimtmečiais įgauna kitas prasmes. And this fact shows that in the progress of time, some words may gain different meanings. Tai rodo, kokį lingvistinį absurdą skelbia, kad galvodami, kad šita hebrajų kalba yra ta pati, kuria buvo užrašyta Biblija. And so, when the orthodoxies claim that the present Hebrew language is the same original Hebrew language, do not take into account the basic linguistic facts. Taip kad žinoma diskusijos su ortodoksais yra labai mielos. Of course, the discussions with the Orthodox Jews are very pleasant. Vietoj Biblijos argumentų jie sukritikuos jūsų vyriškus lytinius organus. Because they will not criticize your arguments, but they will criticize the fact of that you're not circumcised. Pademonstruos savo lingvistinę ir istorinę nekompetenciją su hebrajų kalba. Then they will demonstrate the incompetence in history and in linguistics. Ir pasakys tik tai viena tauta, vienas reichas ir vienas Führeris gali Bibliją teisingai suprasti žydai. And then they will say that only one nation, one people and one leader can understand that book and have a special relationship with God. Na, mes į tai neturėtumėm per daug reaguoti, mes Biblijos argumentais operuosim. We mustn't react to such claims and we will only operate and listen to biblical arguments. Dar viena tamsos rūšis yra. There's also another type of darkness. Vidinė tamsa. An inside darkness. Vidinė tamsa tai vadinamieji geismai. These darknesses, this type of darkness is called a darkness of the desire. Paskaitysiu Siracido 18:30. I will read Siracides 18:30. Nesek paskui savo geismus. Do not follow your desires. Tvarkyk savo geidulius. Take care of your lusts. Jeigu leidi savo tenkinti užgaidas. But if you let yourself fulfill your lusts, jos pavers tave pajaka tavo priešams. Those lusts will make you a fool in the front of the eyes of your enemies. Ir dar viena tamsos rūšis, tai dvasinio vienišumo tamsa. And another type of darkness is the darkness of spiritual loneliness. Ji turi dvi formas. It has two forms. Turi dvi formas. Dvasinė ir socialinė. It has a spiritual form and a social form. Socialinė forma tai kuomet žmogus atsisako kurt šeimą. The social form manifests itself when a person rejects and does not create a family. Šeima yra toks mini kahalas. A family, but a family is like a mini community, a mini kahal. Aptašantis žmogų. Forming a person. Kad jis jau galėtų priklausyti dieviškam kahalui. Forming a person in such a way that he or she could then belong to a godly community, a spiritual community, a greater spiritual community. Pradžios 2:18 sako. Genesis 2:18 says. Viešpats Dievas tarė, negerai žmogui būti vienam, aš padarysiu jam tinkamą padėjėją. The Lord God said, it is not good for the man to be alone, I will make a helper suitable for him.
24 eilutė sako, todėl vyras paliks savo tėvą bei motiną ir susijungs su savo žmona ir juodu taps vienu kūnu. And the 24th line, for this reason a man will leave his father and mother and be united to his wife and they will become one flesh. Patarlių 31:10 sako, Proverbs 31:10. kas gali surasti gerą moterį, ji yra daug vertingesnė už perlus. A wife of noble character who can find, she is worth far more than rubies. Patarlių 9:14. Proverbs 9:14. Ar ne, geriau pasižiūrėkim patarlių 18:20 berods. Neatsimenu tos vietos. Aha, patarlių 18:20. Proverbs 18:22. Kas randa gerą žmoną, randa laimės ir viešpaties palankumą. He who finds a wife finds what is good and receives favor from the Lord. Ekleziasto 9:9. Ecclesiastes 9:9. Džiaukis gyvenimu, kurį tau Dievas davė, kartu su žmona, kurią myli. Tokia yra tavo gyvenimo dalis šiame pasaulyje. Enjoy life with your wife, whom you love, all the days of this meaningless life that God has given you under the sun, all your meaningless days, for this is your lot in life and in your toilsome labor under the sun. Ekleziasto 4 skyrius nuo 9 iki 11. Ecclesiastes 4:9 and 11. Du yra geriau nei vienas, nes jie turi gerą atlygį už savo triūsą. Jei vienas kristų, kitas jį pakeltų, bet vargas vienam, jei jis krinta, nėra kam padėti. Jei dviese miega, vienas kitas šildo, bet kaip sušilti vienam? Two are better than one, because they have a good return for their work. If one falls down, his friend can help him up, but pity the man who falls and has no one to help him up. Also, if two lie down together, they will keep warm, but how can one keep warm alone? Na ir, o dvasinė forma vienatvės tamsos yra nepriklausimas kahalui, bendruomeniai. But the spiritual form of loneliness is the fact of not being present in a community, in a kahal. Įėjimo į Nojaus arką simbolis. And the symbol of being a part of a community is entering the Noah's Ark. Priklausimo Dievo tautai Izraeliui simbolis. The same thing is expressed by the symbol of being part of God's nation. Įėjimo į šventyklą simbolis. The same thing is also expressed in the symbol of entering the temple. Beje, tai šitas priklausimas bendruomeniai irgi, nepriklausimas bendruomeniai irgi turi dvi formas. Also, the not being a part of a community has two forms. Nepriklausimas bendruomeniai pagal įstatymą. Not being a part of, one form is not being a part of a community by law. Tai yra nebūt bendruomenės nariu. That means not be a part of the community. Nebūt bendruomenės dalim. Not be a member of the community. Nebūt įsipareigojusiam bendruomeniai. To not have any tasks in that community. Nepaklūsti jos organizaciniam įstatymam nurodytam Biblijoje. To not have duties to that community, to not follow organizational things in that community. Nebūt dvasiškai paklusniam jos vadovams. To not be spiritually to be spiritually obedient to the leaders of that community. Ir antra forma – psichologinis nepriklausimas bendruomeniai. And the second form is the psychological one. Žmogus formaliai pagal įstatymą priklauso bendruomeniai. It is when a person formally and by law belongs to a community. Bet viduje iš save atskiria kaip atskira, kaip ne bendruomenės dalį. But in the community, that person distances him or herself from that community. Nejaučia savęs kaip bendruomenės dalies. That person does not feel him or herself as a part of that community. Jaučia save taip, tarsi jis nepriklausytų bendruomeniai. And feels him or herself as not being a part and not participating in the community. Tai irgi psichologinė tamsa, kurią būtina įveikti. And this is also a psychological darkness that must be conquered. Tai va čia tos pagrindinės tamsos.
So these are the main darknesses kurios atskiria mus nuo Dievo šviesos. which separate these darknesses separate us from the light of God. Kol jos nenugalėtos, All those darknesses are not conquered. Dievo šviesa nepatenka į mūsų sielą. The light of God does not come to our soul. Kuo daugiau tamsų žmogus įveikia, The more darknesses a person conquers, tuo daugiau Dievo šviesos patenka į sielą. the more light from God comes into that person's soul. Ir žmogus pradeda giliau jausti ir suvokti Dievą. And then the person starts to understand God in a deeper sense. Apie tai Izaja 42:16 sako. And Isaiah 42:16 says, Aš vesiu akluosius jiems nežinomais keliais, nepažįstamais takais, pakeisiu jiems tamsą šviesa, kreivus takus tiesiais, aš tai vykdysiu ir jų nepaliksiu. I will lead them blind by ways they have not known, along unfamiliar paths I will guide them, I will turn the darkness into light before them and make the rough places smooth. These are the things I will do, I will not forsake them. Kaip gražiai aprašyta žmogaus dvasinė evoliucija. How beautifully is the spiritual evolution of a person here written. Žmogaus tobulėjimas. The improvement of a person. Šitos tamsos labai reikalingos, These darknesses are very necessary nes jos tobulina žmogų, because these darknesses improve the person. lavina sielos gebėjimus. These darknesses improve the skills of the soul. Pirmiausia procesas, kol žmogus suvokia tas tamsas, pažįsta jas, First, the improvement manifests itself when the soul starts to understand these darknesses. išlavina protavimą dvasinių dalykų suvokime. In this way, the mind is improved when the mind is concerned with spiritual things. Po to, kol žmogus kovoja su tom tamsom, įveikia jas, But then when the person fights with these darknesses, conquers them, jis lavina savo valią, charakterį ir sąžinę. then the person improves his or her will or consciousness. Tai yra puikus treniruokliai. These darknesses are great trainers of our souls. Kaip sako kabalistai, ačiū Dievui už šitą tamsą, When Kabbalists say that thank God for this darkness, nes tik kovodami su ją, because only in a fight with those darknesses, pažindami ją, only by understanding these darknesses, mes galim patys save auginti ir lavinti. we can improve and grow ourselves. Gerai, šiandien tiek tada. So that's enough for today.